kiekvieną antradienį, čia laida Netobulas ir šiandien kalbinsiu moterį, kurią man labai sunku vadinti netobula. Nes ši moteris yra laimėjusi 100 pergalių ir ji yra vienintelė pasaulio sportininkė, kuri yra laimėjusi pasaulio čempionatą Tour de France ir Giro d'Italia. Ko gero suprantat, kad jau kalbu apie dviračių sportą ir šiandien man labai malonu pasveikinti iš Italijos labai retai sugrįžtančią vieną žymiausių visų laikų Lietuvos dviratininkę Editą Pučinskaitę. Sveiki, Edita. Sveiki, ačiū labai jums, bet man tikrai toli iki tobulybės. Aš išvardinau jūsų daug titulų, iš tiesų 100. Apskritai visos pagrindinės dviračių varžybos yra laimėtos. Jūs pasiekėte ten pergalę. O kokia buvo ta pradžia jūsų ėjimo? Kokia buvo dviračių sporto pradžia jūsų? Taip, pradėkim nuo pergalių. Man trūksta vienos labai svarbios pergalės, kuri buvo mano visa gyvenimo svajonė. Tai olimpinės žaidynės. Olimpinės pergalės man trūko. Dalyvau 3 olimpiadose, nesugebėjau laimėti dėl griūties, dėl kai kurių kitų problemų. Šiandien suvokiu, kad mano ta 9 vieta, tai buvo labai aukšta vieta, bet man, aišku, tada buvo labai skaudu, nes aš investavau visas savo ambicijas tiek į Sidnėjus, tiek į Atėnų, tiek į Pekino olimpinės žaidynės. Bet ne visko gyvenime galima pasiekti, žodžiu. Ne visi esame tobuli, taip kad nesu tobula. Galiu pasakyti, kad nežinau, ar ta olimpinė pergalė būtų pakeitusi mano karjerą. Nes kaip be būtų, ji yra tikrai labai svari ir rezultatai yra, jis tikrai gali didžiuotis. Pradžia yra labai gera prisiminti pradžią, nes Panevėžy viskas prasidėjo. Viskas surišta su vaikyste, su pirmaisiais žingsniais, žodžiu, viskas prasidėjo nuo lengvosios atletikos. Aš, kai buvau maža mergaitė, labai norėjau rinktis komandinio sporto. Todėl, kad komandinis sportas tai buvo kontaktas su kitais ir man nesinorėjo, kad kažkas atimtų iš manęs kamolį. Ar buvau truputėlį išdara, neturėjau tokių vadinamų lyderio savybių. Ir pasirinkau bėgimą, lengvą atletiką, nes tam geriausiai galėjau save išreikšti. Ir tai buvo mano pirmieji žingsniai. Paskui nutariau stoti Panevėžio sporto mokyklą, tuometinį Panevėžio sporto mokyklą internatą. Ir nepatekau į lengvosios atletikos sektorių. Nebuvau paprasčiausiai priimta. Tai buvo vienas iš pirmųjų mano tokių smūgių ir mano nuomonė galbūt nelabai neteisingų. Todėl, kad mano rezultatai buvo kaip mažos bėgikės, palyginus aukšti. Kiek jums tada buvo metų? Man buvo 13 metų ir Panevėžio sporto mokyklą galėjo stoti geriausi Lietuvos sportininkai, 13-mečiai. Ir, žodžiu, aš nepatekau ir aš tiesiog iš protesto, iš norėdama įrodyti, pasirinkau dviračių sportą. Vėlgi atsitiktinumas, prie manęs prisartino treneris, dviračių treneris, Buivydas. Ir pasakė, o nenori pabandyti įstoti dviračių sportą. Ir aš nežinojau, kas tai per sportas. Man patiko minti dviračių, bet aš apie dviračių sportą nežinojau, aš jau nesiekiau, aš nebuvau jį įsimylėjus, meilė gimė daug vėliau. Bet paprasčiausiai tai mano buvo kažkokia tai reakcija, mano paauglės reakcija. Kažkam kažką įrodyti ir aš sakau, taip, noriu patekti šitą mokyklą, noriu surišti savo ateitį su sportu. Bandykim dviračių sportą. Ir taip aš atsidūriau Panevėžio sporto mokykloje internate. Stojamieji buvo pavasarį. Aš turėjau visą vasarą dar pagalvoti, ar aš noriu, ar aš nenoriu vis dėlto atvykti rugsėjo 1-ąją ir pradėti tą savo 5 metų darbą, matyti jau ten. Kaip ir darbą, taip. Bet to labiau ar atitrūkti nuo šeimos, nuo šaknų. Buvo labai sunku. Ir būtent tuo metu aš gimus iš mažo miesto, nuo Akmenės, man įstoti į Panevėžio sporto mokyklą buvo labai didelis prestižas, bet tuo pat metu aš buvau visą vasarą atkalbinėjama nuo šito žingsnio. Pradedant mano draugių, kurios man pradėjo sakyti, kad sugadinsi visą savo figūrą, kojos bus labai baisios, tapsi vyru. Žodžiu, visi tie tokie dalykai, kur man šiandien sukelia šypseną.
kurie buvo praktiškai, mano mama labai bijojo, kad aš nesusižeisčiau, kad tai vyrų sportas. Ir paprasčiausiai visi tie atkalbinėjimai mane tiesiog dar labiau stūmė. Turbūt, va, ten pasireiškia mano charakteris. Tas lyderio savybės, tas užsispyrimas? Būtent, ne, manau, kad būtent lyderio savybė nėra tam, kuris vaikšto iškėlęs galvą, sutraukia visų dėmesį ir garsiai išsireiškia. Nes ir gaidys garsiai gėda ir sutraukia į save visų vištų dėmesį. Bet kartais tai yra tuštybė, nebūtinai būtent lyderis toks turi būti lyderis, turi turėti bent jau dviračių sportę, žinoma, fizinės savybės, va, taip vadinama tą talentą. Ir svarbiausia, jis turi turėti psichologinės labai stiprią savybę, žodžiu, vat kažkokį tai charakterį. Ir metams bėgant sutvirtėti ir įtikinti save, įtikinti komandą, įtikinti savo šalį, kad būtent tu esi tas žmogus, kuriuo galima pasitikėti svarbiausiose pasaulio varžybose. Ir žodžiu, taip aš patekau į Panevėžio sporto mokyklą internatą, taip prasidėjo mano ryšys su dviračiais. Ir kiek užtruko tas kelias iki rezultatų, kad jūs jau pajautėte, kad tas sportas iš tikrųjų jums tinka? Būtent puikus labai klausimas, nes tai nevyko automatiškai. Pirmieji metai man buvo tokie truputį keistoki metai, todėl kad aš nejaučiau didelio džiaugsmo minant dviračių pedalus. Nebuvo rezultatų, todėl kad Lietuvoje nėra kalnų lygumos ir mano rezultatai buvo vidutiniški. Niekas iš manęs ypatingai nesitikėjo ir niekas manęs nepaišė kaip ateities žvaigždės. Aš buvau truputį pilkoka, sakykime, tam periode. Ir po keleto metų netgi norėjau palikti sporto mokyklą ir sugrįžti paprasčiausiai toliau mokintis į naują Akmenę, todėl kad nutariau, kad tai ne mano kelias. Ir vėlgi atsitiktinumas, nes treneris mane vis dėlto įkalbino, sako, investavai 2-3 metus, dar truputėlį pažiūrėkim, dar palaukim. Galbūt vis dėlto dviračiai tai yra tavo ateitis. Ir mano meilė dviračiams gimė kartu su kalnais, kai išvykom pirmą kartą į Prancūzijos kalnus. Ir kai pamačiau aukštikalnės, kai pradėjau treniruotis, kai pradėjau save išreikšti, nes vis dėlto ten supratau, kad aš esu gimusi kalnams, aš esu kalnų dviratininkė. To, ko aš negalėjau suprasti Lietuvoj, mindama lygumose. Tuo metu ir gimė visos mano svajonės, mano noras. Pajutėt, kad galit čia tikrai kad daug pasiekti. Tai mano kaip ir pašaukimas tiesiog. Turbūt aš esu savo kėdėje, savo rogėse, turbūt tai yra mano kelias. Ir dar su didesniu entuziazmu ir dar su didesniu noru turiu sudėti viską, ką galiu, kad išreikš save būtent šitoj srity. Ko gero nesuklysiu sakydama, kad būtent Panevėžys tuo metu išaugino tokią legendinę moterų dviratininkių kartą. Tai būtų jūs, buvo Diana Žiliūtė, buvo Pulkevičiūtės. Ir tos moterys dominavo pasaulio dviratininkių elite. Lietuva, yra tas atvejis, ko gero, kad Lietuvos dviratininkės ir ilgai dominavo pasaulio elite. Kas buvo tokio jumyse? Labai daug kas tą klausimą mums uždavė, mums būtent lietuviams ir mūsų kartai. Nes pasauliui tai buvo nepaaiškinamas dalykas. Reiškia, kaip iš tokios mažos 3 milijonų beveik neturinčios valstybėlės tautelės gali išaugti tokias moteris ir visos stiprios. Nes sunku rasti lyderę. O čia mes buvom vos 4 lyderės. Visos 4 panašiai vienodų pajėgumų gebančios laimėti tarptautinėje arenoje. Ir sunku pasakyti. Manau, kad mūsų karta buvo kitokia. Mes turėjom kažkokį tai ateities svajonę, kur dabar tos ugnelės dažnai sunku uždegti, sunku pamatyti jaunosios kartos akise.
Mes labai svajojom apie nepriklausomą Lietuvą, labai svajojom apie mūsų trispalvę. Mes labai buvom užsidegusios ir tiesiog vat, patekė į tos nepriklausomybės vėjus, minėm su dviguba energija vardantos Lietuvos. Mes buvom viena iš pirmųjų Lietuvos rinktinių, kuri susibūrė su trispalve ir išvyko į pasaulį. Žodžiu. Tas laikotarpis buvo labai sudėtingas, ar ne? Jūs 19 metų jau pradėjote laimėti pirmasias varžybas, rimtas varžybas, bet fiziškai ir buitiškai tai buvo labai sunkus tas išvažiavimas į užsienį, ar ne? Sunkus ir komiškas, todėl kad reikėjo įvairiausių vizų, kurias buvo labai sunku pasidaryti, labai reikėjo ilgai laukti atsakymų. Kartais išvykdavom neturėdami visų vizų, netgi ir stengdomės kaip ir prasprukti pro kai kurias sienas tam, kad patekti į Prancūziją, į tą šalį, kurioje tuo metu, tuo laikmečiu vyko didžioji dalis daugiadienių ir vienadienių dviračių lenktynių, pasaulinių lygio, kur mes ir galėjome tobulėti. Ir nuvykę į Prancūziją, pagaliau patekę, mes pasiekdom tiesiog finišą ir pirmoji laikotarpį turėdom kažkaip išgyventi nuo vieno lenktynių iki kitų, ieškodavom būdų, kaip išgyventi, kaip sugebėti, kol ateis kitos lenktynės ir prasidės vėl lenktynės ir prasidės. Nes nebuvo lėšų nei maistui, nei viešbučiams, ar ne? Buvo labai sunku, mūsų mašinas lūždavo, nes jos buvo tikrai liūdnoko stovio, trūkdavo pinigų, bet mums kažkaip viso to nereikėjo, mes buvom pasiruošusios atiduoti kažkokius tai uždirbtus pinigėlius, nes už kai kurias prizinės vietas gaudavom jau tų prancūziškų frankų, tam, kad galėti toliau tęsti va, tą mūsų svajonę. Mums nieko nereikėjo, mums reikėjo tik minti ir tobulėti. Žodžiu, pirmieji metai buvo labai labai gražus, mes buvom užsidegę, mes buvom susivienyje. Paskui truputėlį prasidėjo barniai, bet pirmieji metai buvo tikrai nuostabus, labai surišo tą mūsų komandą. Ir turbūt tai buvo viena iš tokių varomųjų jėgų. Panevežys mūsų užaugino, aiškiai, Panevežys mūsų sukūrė, subūrė, užaugino, bet mums ta ugnis buvo būtent dėl to, kuo daugiau sunkumo, tuo labiau mums augo sparnai, tais pirmaisiais nepriklausomybės metais. Galbūt ir dėl to, galbūt truputėlį tarp mūsų buvo kažkokia tai konkurencija, visos buvom aukšto pajėgumo, buvo truputį konkurencija, tai dar didesnis noras save išreikšti. Bet tas lėmė, kad mes daugelį metų dominavom pasauliniuose reikinguose, pirmose vietose, žodžiu, ir daug laimėjom, tiek aš, tiek Diana, tiek Polikevičiūtės, laimėjom pasaulio čempionatus, laimėjom Džiūra Italijos lenktynės, Tour de France lenktynės. O kokios varžybos jums buvo pačios įsimintiniausios ar labiausiai siektos? Na, pasakysiu, labiausiai siektos buvo šitas varžybos. Kodėl? Džiūra d'Italija, kas nežinau. D'Italija, taip. Pergalės marškinėliai ant editos. Pergalės marškinėliai, kuriuos jau senokai bevilkėjau. Bet kodėl? Todėl, kad kartais gyvenime tai, kas yra, kartais gyvenime, nesakau, kad pergalė nukrenta iš dangaus, bet pasitaiko, kad kaip man Tour de France lenktynėse, aš buvau labai geroj formoj ir paprasčiausiai iš to savo entuziazmo, iš to savo nesupratimo, nežinojimo, kiekvieną dieną atidaviau save, kiekvieną dieną mano varžovė buvo truputėlį kriziai. Žodžiu, aš pasiekiu tą savo pergalę, išlaikydavau marškinėlius nuo pirmos iki paskutinės dienos ir tai buvo kažkas fantastika. Kitais metais aš buvau labai aukštai formui ir startavau pasaulio čempionatę kaip viena iš lyderių. Ir vėlgi laimėti pasaulio čempionatą dviratininkui yra viso gyvenimo svajonė ir aš ją išpildžiau. Ir tada aš tau pasakiau, gerai laimėjom. Tour de France laimėjom pasaulio čempionatą. Dabar, ko labiausiai aš noriu laimėti, tai dviejų dalykų. Olimpiados, žinoma, ir Džiūra Italijos lenktynių.
Ir aš pradėjau kiekvienais metais visą save, reiškia, visą tą savo fizinę formą ruošti, vesti, psichologiškai ir fiziškai ruoštis būtent Giro d'Italijos lenktynėms. Ir likimas, gyvenimas man truputėlį pradėjo iš manęs šaipytis. Nes aš Giro d'Italijai ant antros ir trečios vietos, reiškia, pakilos laiptelių žlipau 6 ar 7 kartus. Ypač trečia atvažiavau labai labai daug kartų, 4, 6. Ir ta nuotaika turėjo būti tokia ir vis man įtempta. Vis dėlto vienaip ar kitaip ta pergalė man išsprūsdavo iš rankų. Ir liūdniausi metai buvo 2003, kai aš vežiau lyderio marškinėlius ir juos praradau paskutinę dieną. Tai man buvo kaip labai sunku dviratininkui su tuo susitaikyti. Nes aš laimėjau apie 20 daugiadienių lenktynių. Ir viena iš mano tokių charakteristikų buvo, kai aš užsivilkdavau lyderio marškinėlius, aš jų iš rankų nebepaleisdavau. Man kažkaip išaugdavo kaip 2 kvėpavimas, aš jokių būdų. O kas atsitiko toje paskutinėje dalyje? Paskutinę dieną per Giro d'Italiją buvo individualus startas ir mane nuo mano varžovės skyrė keletą sekundžių. Ir paprasčiausiai jį tą dieną buvo stipresnė. Ir aš atvažiavau antrą. Praradau marškinėlius ir tai manau, kad galvoju, kad man tokia proga jau nebepasitaikys. Ir ji pasitaikė, žodžiu. Tai vienas iš tokių kaip pavyzdžių, kad gyvenime reikia visada tikėti, nenuleisti rankų ir tikėti. Nes ta proga man pasitaikė 2006 ir aš laimėjau Giro d'Italiją. Atrodo, kad tai kažkam papasakojus, ne tikrovė, o kažkoks tai filmas ar knyga. Būtent paskutinę dieną, išplėždama lyderio marškinėlius, iš tos pačios varžovės šveicarės Nicole Brendli, kuri 2003 su manim tą patį padarė. Tik ne per individualų startą, bet į kalną. Žodžiu, ten finišas buvo į kalną. Ir aš jai išplėšiau tos marškinėlius paskutinę dieną. O tikėjot? Nes buvo 19 etapų, jūs juose antra buvot, ar ne? Taip, tikėjau visada ir būtent tai buvo mano visos komandos taktika, būtent planuoti paskutinį dieną, nes buvo labai sunkus etapas ir finišas į kalną. Ir, žodžiu, vežant lyderių marškinėlius yra ir labai didelis emocinis, sunku, jie sveria, todėl, kad viso akis yra, reiškia, į lyderį. Lyderis kiekvieną dieną po finišo turi dar eiti dopingo kontrolę, kalbėti su žurnalistais, fotografuotis, autografai, apdovanojimai. Jis ilsisi mažiausiai 40-50 minučių mažiau negu visi kiti, vėliau atsistatinėja, vėliau valgo, tai va, čia vienas iš tokių va, lyderio minusų. Kitas, kad yra vis dėlto lyderį visi atakuoja, visi yra prieš jį, jo komanda turi apginti lyderio poziciją. Žodžiu, lyderio marškinėlius vesti yra labai nepaprasta. Nes lyderis vienas, o visa komanda, kiek narių dirba lyderiui? 6 komandos nariai dirba ant lyderio. Bet vis dėlto tai komandai tenka didžiausias krūvis. Būt antrai yra labai patogu, todėl kad gali, taip vadinant, taupytis tiek tavo komandą, tiek pati savo energiją. Tiek psichinė, tiek fizinė energija, žodžiu. Viską atlieka lyderio komanda, tą juodąjį darbą. Ir būtent paskutinę dieną aš turėjau sukaupusi visą pyktį, turėjau sukaupusi visą energiją. Laukiau būtent šito etapo ir visas lenktynės, aš apie jį galvojau, stengiausi taip taupytis. Ir man pavyko ir man atrodo, kaip gyvenimas kažkaip man padovanojo tokią dovaną, nes man paprasčiausiai pavyko taip gražiai, kaip aš net negalėjau gyvenime įsivaizduoti. Bet čia nebuvo jūsų vienintelė pergalė Giro. Taip, ir kitais metais. Ir kitais metais, žodžiu, aš pakartojau tą pergalę kitaip. Beveik visas varžybas gindama lyderio marškinėlius, sudėdama jos gan anksti. Ir, žinoma, užtvirtinti juos dar kartą buvo labai didelis džiaugsmas. Kiek dienų trunka varžybos? To tikro važiavimo. Vyrų Giro d'Italija ir Tour de France trunka 3 savaitės, 21 dieną. Moterų 2 savaitės, 14 dienų. Minimo. Taip.
Taip. Ir minate bet kokio oro, žinoma, ir žinoma. Įvairiomis gamtos sąlygomis. Žinoma. Minate, ne? Arūnas Matelis savo filme Nuostabiai lūzeriai, tikiuosi daugelis jį matė, atskleidė puikiai tą Gregorių vaidmenį. Ar moterų komandoje taip pat turite tokią funkciją? Žinoma, žinoma. Moterų ir vyrų dviračių sportai yra paraleliai, yra lygiagretus, yra tas pats sportas. Tik tiek, kad vyras sportas yra sekamas, moterų daug mažiau. Bet žinoma, keičiasi etapai, pas moteris jie yra trumpesni ir lenktynių dienos yra mažiau lenktynių dienų. Bet šiaip nesikeičia niekas, yra tie patys, tas pats pasiaukojimas, iš lyderio yra tie patys reikalavimai. Ir reikia vėlgi suburti komandą. Darbas. O kaip jūs įtikinot, kad po šitiek pralaimėjimų, ar ne, jau turėjo būti labai sunku jums kaip komandos lyderiai įtikinti visą komandą jums pagelbėti? Nu, net nepagelbėt kovot, bet laimite, tai jūs komanda, tai... Ne visiškai taip, todėl kad pasaulyje yra 10-15 dviratininkų, kurie gali turėti kažkokias tai ambicijas. Laimėti Giro Italia ar Tour de France lenktynės. Nedaugiau. Ir visos komandos stengiasi turėti vieną iš tų 10. Nes pasaulyje yra daug komandų ir yra labai dėlis prestižas turėti lyderį. Tas lyderis, žinoma, gyvenime laimi vienas, bet ir antra vieta yra labai prestižinė. Ir trečia, ir ketvirta, ir penkta, ir šešta. Nes kitaip... Viskas praranda paprasčiausiai reikšmę. Ir baigti Giro Italia antrai yra labai didelė šventė komandai. Aukštas rezultatas. Taip, žinoma, man norėjosi laimėti. Bet kaip bebūtų, mano komanda visada džiaugdavosi tuo rezultatu, nes nu, nėra, kad... Jokių garantijų, kad atvažiuosi antrą. Žodžiu, auga naujos kartos, stiprių dviratininkų yra labai daug, nėra lengva išsilaikyti. O kaip jaučiasi būtent tie žmonės, tos dviratininkės, kurie žino, kad jos niekada neužsidės tokių marškinėlių kaip jūs? Kaip jūs savo komandos narės, tą būtent palaikymo komandą, Gregorius, kaip jūs įtikindavot, kad šitą etapą mes laimėsim, ypatingai kai būdo anksčiau pralaimėjimo etapai? Taip, žodžiu, Gregoriai turi kažkokį tai kitokią savoką. Jie jau kažkaip susitaikė su tuo, kad tai mūsų darbas yra kitoks. Mes suvokiam, kad kažkokio gyvenimo etape turbūt dirbam šitą darbą, bet šitokių pasiekimų negalim pasiekti. Tai geriau padėti, geriau tada padėti. Kartais reikia pasirinkti, ar būti šalia didelės žuvies, didelioj komandai, dideliose varžybose, būti pakviestam į pačias svarbiausias prestižiškas varžybas, ar būti mažos komandos, galbūt lyderė, galbūt ne lyderė, dalyvauti mažose varžybose, kažkur tai šešėlį. Čia yra pasirinkimai. Galbūt vien stiprios tos Gregoris gali būti ir mažų komandų lyderis. Čia yra jų pasirinkimas. Ir paprasčiausiai dviratininkai yra, bet kas pažiūrėjo Matelio filmą, tas labai daug kas suprato apie dviratininkus. Aš jame esu labai dėkinga, todėl kad vėlgi buvo nusistatę tokie stereotipai, kad dviratininkai yra tušti žmonės, kad dviratininkai yra, dviračių sportas yra kaip arklių sportas, žodžiu, buvo įvairūs tokie negražus atsiliepimai, ypač kas jį neseka ir nesupranta šitą sportą. Na, ypač buvo dar tas toks šleifas, kad viskas, kas buvo rodoma, tai buvo rodoma iš blogosios pusės apie dopingo skandalus. Dopingas ir panašiai. Ir Arūnas parodė, kiek žmogiškumo yra vat, šitam sportui, kiek atskleidė kai kurios charakterius, skirtingus charakterius ir parodė tą humaniškumą jų. Parodė išraišką, skausmą, kovojimą iki paskutinio. Tiek lyderiai, tiek Gregoriai krenta. Visi atsikelia, visi nori pabaigti lenktynes. Kažkas yra labai gražaus šitam dviračių sporte. Kartais sunkiai suvokiamo.
Ir visą tą Rūną su savo meistriškumu. O jums buvo minčių, kad galbūt ir jūs negalite būti lyderė? Ar buvo kažkada ta mintis, kad galbūt ir jūsų vieta Gregorio? Taip, vieta? Buvo mano tokia mintis, nors aš turėjau tokias dvi savybės. Viena, tai buvo, kad aš labai buvau užsispyrusi ir norėdau kaip siekti savo tikslo ir aš jį siekdavau kažkur giliai, nedemonstruodama, bet aš jį siekdavau. Ir kažkas tai charakterį mano buvo, bet šiaip buvo tokių minčių, vat, kai norėjau palikti dviračio sportą, aš maniau, kad tai ne mano kelias, aš niekada nelaimėsiu. Ir ne tik lyderė nebūsiu, manau, kad nebūsiu netgi gera dviratininkė. Tuo labiau, kad Panevėžy nebuvau ypatingai vertinama kaip kažkokia pasaulinio lygio būsima čempionė. Būtent dėl to aš dažnai su jaunom mergaitėm, dviratininkėm kalbuosi ir sakau joms, kad nereikia, žodžiu, sustoti. Nereikia sustoti, reikia tikėti savim ir pabandyti vis dėl to. O kas dabar, kai jūs matot visą savo karjeros perspektyvą, ar ne, kai buvo daug pralaimėjimų, dar daugiau pergalių, kas svarbiau, fiziniai duomenys, fizinis talentas ar vis dėlto charakterio? Tai turi būti visoko visuma, visoko harmonija. Ir tai yra labai diskutuojama tema, žodžiu. Visi diskutuoja, kas yra svarbiau, talentas ar visos kitos psichologinės savybės. Aš galvoju, kad žinoma, be tokio galingo variklio niekur nenuvažiuosi. Jis reikalingas. Ir bet visoko, visi, reiškia, impulsai pareina be charakterio, be noro, be sugebėjimo būti šaltai situacijose, sunkiose situacijose. Geriausiai save išreikšti būtent tose momentuose, kur labiausiai iš tavęs laukiama, nenuvilti komandos. Ir visa kita tos savybės jas galima ir išugdyti, žinoma, jos nėra visiškai gimtos. Turi būti kažkoks gimtas charakteris, visa kita galima išugdyti. Kartais yra labai reikalingi psichologai komandinėse sporto šakose ir jų labai trūksta. Nes su visko reikia kovoti, niekas negimsta tobulu ir viską galima truputėlį pataisyti. Buvo kažkoks momentas, kurį iki šiol atsimenate kaip savo sunkiausia psichologiškai? Taip, vienas iš, galbūt ir tas ir buvo sunkiausias mano ėjimas į Giro Italijos pergalę, nes pradėjau beveik metai bėgo ir pradėjau praktiškai savim vos nebepasitikėti, iš kitos pusės pasaulį labai greitai visi pradeda nurašymėti ir sakyti, vat jau jį, ką geriausiai padarė, tą jau savo davį. Ir buvo toks psichologinis momentas nelengvas, kur aš vis dėlto sakiau, gal užteks man vėlgi siekti tos Giro Italijos, paprasčiausiai dar važiuokim sezoną, visko. Žinoma, aš ir pasaulio čempionatą kiekvienais metais ruošdavausi labai smarkiai ir olimpiniam žaidynėm visada. Bet visko negali laimėti, manau, kad laimėjau užtektinai ir psichologinių momentų sunkių labai daug buvo. Vienas iš kitų, dar vienas psichologinis momentas labai sunkus buvo prieš olimpines varžybas. Nugrivau labai smarkiai ir su labai dideliu skausmu turėjau tęsti tas lenktynes. Ir man labai labai liūdna, todėl kad tai buvo tikrai mano trasa, sutirpta man. Ir žinojau, kad tai mano paskutinės olimpinės žaidynės ir truputėlį buvau galbūt tai man ir išliko visam gyvenimu, kad jeigu ne šitas griuvimas, gal būčiau. Žodžiu, ta viena pergalė, kuri liko nenuraškyta, vis dar apie ją mintise prisimenate ir svajojate. Nu taip, žodžiu, olimpinės žaidynės ir olimpinės žaidynės. Taip. Edita, o tiesiog jau paskutiniai klausimai, o kokia būdavo tai jūsų intensyviausio sporto diena? Kiek laiko trukdavo treniruotis? Na, Panevėžy, mes treniruodavomės kartais netgi tris kartus. Reiškia ryte, bėgimas, mankšta, paskui pamokos,
Pirmoji treniruotė, vėl pamokas, antroji treniruotė. Žodžiu, visą dieną treniruodavomės. O vėliau viskas pasikeitė, žodžiu, per dieną mes mindavom po 3-4 valandas, 5 valandas, žodžiu, priklausomai nuo programos, pasidarytos programos, intensyvesnės treniruotės, netokios intensyvesnės. Žodžiu, per metus numindavom apie 30 tūkstančių kilometrų. Na va, tai mašinos jums praktiškai kaip ir nereikėjo. Tai taip, jeigu šiaip paskaičiavus, kiek numinėm per visą savo karjerą, tai kaip... Kaip gera, reiškia, gera mašina, kuri nugyveno savo gyvenimą. Bet aš tikrai taip nesijaučiu, nes ir dabar vienu dviračiu savo malonumui ir dviračių sportu tiesiog gyvenu. Man jo reikia ir neatsibodėjau aš juo ir aš juo džiaugiuosi. Minu kitaip dabar, minu... tam, kad padėti kitiems, žodžiu, dalyvauju įvairiuose renginiuose, labdaringuose, pati organizuoju renginį. Dviračiai išliko mano gyvenimo meilė. Ar savo sūnus jau pasadinote ant dviratukų? Žinoma, viena dviračių. Ar linkėtumėt jiem sportininko kelio? Na, nenoriu aš labai kažkaip tai juos kreipti. Paprasčiausiai noriu, kad jie ieškotų savo pašaukimo, kaip aš ieškojau. At aš to juos ir mokau. Bet žinoma, jeigu pasirinktų dviračių sportą, tai pasirinko vieną sunku, negailestingą, bet labai gražų sportą, nes jis mane paprasčiausiai suformavo, sukūrė ir suteikė tiek emocijų, kad sunku kitur kitose gyvenimo srityse rasti. Taip, kad, žodžiu, aš noriu, kad jie sportuotų, nes sportas vaikams labai reikalingas. Jei paskui taps sportininkais, labai gerai. Džiaugsitės. Netaps. Ačiū labai, Edita, kad jūs šiandien buvote čia. Na, aš visiems mums, Lietuvai, labiausiai linkėčiau, kad šie rožiniai Giro d'Italia marškinėliai grįžtų vėl kažkada į Lietuvą ant galbūt naujos lyderės pečių. Ačiū jums, iki.